Labas vakaras, jums dirba Marijampolės televizijos žinios. Trumpai, ką laidoje matysite. Jono Totoraičio progimnazijoje forsuojami renovacijos darbai. Ar gali Marijampolės kolegija išlikti savarankiška? Ledų gamintojai džiaugiasi rekordinę vasarą. Kraštotyros muziejus pristatė unikalų projektą – parodą su papildyta realybe miesto sodo istorija. Šiandien po pietų net laikęs amžiaus ir oro sąlygų nukrito Vytauto gatvėje esančio bendrabučio balkonas. Laimė aukų nėra. Plačiau apie įvykį rytoj žiniose. O žinias tęsiu apie mokyklų pasiruošimą naujiems mokslo metams. Šiemetis rugsėjis bus išskirtinis Jono Totoraičio progimnazijos bendruomeniai. Čia vykdomas renovacijos projektas, kurio metu kuriamos šiuolaikinės mokymosi erdvės. Tikimasi, kad statybininkai didžiuosius darbus pabaigs iki mokslo metų pradžios. Šiuo projektu siekiama pagerinti ugdymo kokybę. Jono Totoraičio progimnazijoje intensyviai vyksta edukacinių erdvių renovacija. Jau atlikta didžioji darbų dalis. Mokyklos vadovė teigia, jog statybininkai pluša nuo ankstyvo ryto iki vėlaus vakaro ir tikisi, kad iki naujųjų mokslo metų šventės jie bus užbaigti. Statybos darbai vyksta mokyklos pirmajame aukšte ir naujai įrengtame pagrindinėme įėjime į mokyklą. Renovacijos projekto metu mokykloje kuriamos šiuolaikinės mokymuose erdvės, jos bus aprūpintos nauja įranga ir baldais. Iš esmės pasikeitė visas mūsų pirmasis aukštas, kur atsirado didelės erdvės pamokoms, tikrai ta žodžio prasme, be sienų, kur atsirado daug vietos mokinių tokiam susėdimui, pasišnekėjimui, kur bus įrengta laisvalaikio zona ir vaikai galės ir atsinešti arbatos ir sumuštinį suvalgyti ir pasišnekučiuoti ir net piragą išsikepti kartu su klase, pavyzdžiui, išvesdami draugo gimtadienį. Tai tų netradicinių įvairių erdvių tikrai atsirado. Pradėsim veikti, tai jau rugsėjo pirmosiomis dienomis. Truputėlį vėliau atkeliaus pagrindinė įranga ir baldai. Keitėsi pagrindinis įėjimas ir jis, kaip matote, pereina į mūsų garsųjų vidinį kiemelį ir keliauja iki pat naujai rengiamos bibliotekos, skaityklos ir tokios multifunkcinės erdvės. Tai ta mokykla tokia tampa ir atvira, ir pereinama. Ir tas judėjimas tikrai vaikų ir mokinių, ir mokytojų pagerėja. Naujose edukacinėse erdvėse vyks ne tik pamokos, bet ir laisvalaikio užsiėmimai. Mums dabar užduotis tą fizinę tokią atsivėrusią erdvę iš tikrųjų kiek įmanoma daugiau išnaudoti tom netradicinėm veiklom, užsiėmimam ir netgi laisvalaikiui. Mokykla yra viena iš seniausių savivaldybėje ir iš tikrųjų dalyvavimas šiame projekte leido mokyklos erdves sušiuolaikinti. Jas padaryti tokias atviras ir šiuolaikiškas, na, o mums jau užduotis ir ugdymą vaikų organizuoti šiose erdvėse visiškai kitaip. Esame tarp 100 kitų Lietuvos mokyklų, kurie išbandysim informatiką pradinėme ugdyme, tai ir pradinukai mokysis ne tik tai skaitmeninio raštingumo, bet ir na, tokio informatinio mąstymo. Mums kitaip ugdymo planas leido organizuoti ir ugdymą 5 klasėse. Mes įvedam namų ruošos grupės 5-kėliams. Mes, na, kai kuriuos dalykus truputėlį kitaip mokysim, atsižvelgdami į mokinių nacionalinius pasiekimus, kad būtent sustiprėtų ne tik tai, na, tas toksai, ta tokia fizinė gerovė mūsų mokykloje, bet ir ugdymo pasiekimams tai turėtų įtakos. Tai čia ir pagrindinis turbūt
turbūt šio projekto tikslas. Įgyvendinant šį apie 300 tūkstančių eurų vertės ES finansuojamą projektą, buvo kuriamos tik edukacinės erdvės, klasės ir koridoriai prieš naujosius mokslo metus šiek tiek atnaujintos savomis lėšomis. Projekte bendrojo ugdymo mokyklų modernizavimas, šiuolaikinių mokymo erdvių kūrimas, be Jono Totoraičio progimnazijos dalyvauja dar 6 šalies mokyklos. Mokyklos direktoriai tikisi, kad statybininkai tęsės pažadą ir rugsėjo 1-osios šventė vyks atnaujintose patalpose. Ta pažadą turime tvirtą ir tikrai mokinukai galės įkeliauti pro naują įėjimą į naujas erdves. Galbūt jos dar bus taip pat pilnai neišbaigtos ir dar kai kurie darbai, kaip sakiau, nusitęs, bet patį tokį pagrindinį vaizdą jau turėsime. Ilgametas tradicijas turinčiai Marijampolės aukštajai mokyklai iškilo grėsmė. Nuolat mažėjant studentų skaičiui pradėta kalbėti, kad kolegija gali išlikti tik prijungus prie stipresnės mokyklos. Jūsų dėmesiui už ir prieš argumentai dėl mokyklos savarankiškumo. Pastaruoju metu žiniasklaidoje dažnai skamba Marijampolės kolegijos vardas. Deja, ne iš gerosios pusės studentų mažėja, todėl miesto aukštajai mokyklai kyla grėsmė prarasti savarankiškumą. Ko gero, daugelis pritarė, kad kolegija Marijampolėje turi išlikti, tačiau koks jos statusas turėtų būti, nuomonės išsiskiria. Įsiaiškinau, kad 2020 metai, tai yra paskutiniai metai, kada kolegija turi licenziją vykdyti mokymo procesus. Laukia tarptautinė akreditacija. Ta akreditacija jau prasidės 19 metais. Ir tie rodikliai, kurie iškelti aplausus ir kolegijos tarybą, ir vadovus esančius, ir ministerijoje, paaiškėjo, kad realiai pasiekti tik rodiklių, tai kurie dabar iškelti 800 studentų, nemažiau 60% akredituotų programų, modernizacija ir panašiai, neįmanoma. Klausiu tarybos, kas tada grėsia. Realiai pasakė taip, uždaro kolegiją, nes netinka, neturi licenzijos. Koks planas? Planą parengė, bet planą perskaičius planą, nei pati taryba, nei ministerija jo negali tvirtinti, nes jis yra nerealus. Marijampolės kolegija prijungti kaip filialą prie Kauno kolegijos. Tik tokiu atveju išvengiama akreditacijos, tai yra vertinimo, nes jo tada nereikia. Visi suprantam, kad norim savarankiškumo kolegijos. Sutarta su ministerija, jeigu toks planas būtų, kad Marijampolės kolegija turėtų atskirą finansavimą, visos programos, kurias akredituos, būtų orientuotos į dabartinį verslą, tai yra metalą, medieną, maisto pramonę, trumpalaikės programas, pedagoginį išsilavinimą. Mes su ministerija priėmėm taip, kad pedagogus visus surengs, tik tai Marijampolė, reiškia, kad iš Kauno visą mokymo programą ar bazę perkelė į Marijampolę. Ir čia garantuotai, kad bus tik tai Marijampolė rengiami pedagogai. Nekalbant apie visas kitas veiklas, kaip logistika, būtent socialiniai dalykai. Realiai tai yra realus planas, kad išsilaikytų Marijampolės kolegija mieste Marijampolės ir pritrauktų studentus. Manau, pirmas dalykas, dėl ko turi sutarti visi politikai, kad Marijampolėje turi būti aukštoji mokykla. Turi būti nepriklausoma, savarankiška aukštoji mokykla. Ko reikia? Reikia pirmiausia, kad ministerija priimtų lygiai tokią pačią nuostatą ir priimtų planą, ką daryti su Marijampolės kolegija. Pradant specialybių atnaujinimu, programų atnaujinimu ir ko labai trūksta, tai investicijomis į pačią kolegiją. Labai keistas dalykas yra, kai ministerija pasako, jog duos kolegijai pinigų tik tai tada, kai ją prijungs prie Kauno kolegijos. Prijungimas prie Kauno kolegijos reiškia aukštosios mokyklos uždarymą. Kolegija turėtų padirbėti ties programomis. Viena iš pagrindinių problemų, kodėl situacija yra tokia, kokia yra, kad studijų programos ne iki galo atitinka na poreikius. Mano galva, asmeninė nuomonė, yra per mažai inžinerinių mokslų, per mažai dalykų susijusių su, pavyzdžiui, maisto technologijomis ir panašiai, to, ko reikia vietos verslui. Savivaldybės taryba tikrai turi spręsti. Savivaldybės tarybai reikia, aišku, kolegijos žodžio, kolegijos nuomonės. Savivaldybės taryba ir savivaldybė nėra nei steigėjas, nei kaip nors nedalyvauja kolegijos valdyme, bet aš net nebejoju, jeigu kolegijos vadovybė ir ministerija kreiptųsi, taip kaip Alytuje, taip ir Marijampolėje būtų galima prisidėti.
prisidėti? Manęs neįtikina, kad prijungus Marijampolės kolegiją prie Kauno kolegijos kažkas naujos pagerės. Nes tiek Kauno kolegijų, tiek Marijampolės kolegijų studijų programos yra tos pačios. Tai sunku tikėti, kad viena įstaiga tapusi už 50 km turės dvi skirtingas bazes materialinės, kurios yra ypatingai brangius inžinierių ir panašiai. Tai čia tik tai laiko klausimas, kada dar sumažės truputį studentų. Natūralu, kad kai buvo Kėdainių kolegijos atvejis, kada buvo Kauno filialas, taip ir Marijampolės likimas matytas pats. Kolegija turi priimti žingsnius, bet šitoj vietoje ne paskutinis vaidmuo ir švietimo mokslo ministerijai. Jie šita vyriausybė, kaip ir prieš tai buvę, deklaruoja, kad regionų tą išlikimą, kad regionai suklestėtų ir būtų žmonės, liktų nevažiuotų į didmiesčius, tai neįsivaizduoju, kaip galėtų be kolegijos, kada mes prarasim dar dalį jaunų žmonių. Jeigu mūsų vaikai baigia mokyklas išvažiuos studijuoti į Kauną, į Vilnių, juos pritraukti į čia veikiančias įmonės bus dar sunkiau. Tai aš manau, kad šitoje vietoje turi visi sutelkti jėgas ir ministerija kaip steigėja, savivaldybė taip pat nenusišalino šitų dalykų. Mes jau buvom susitikę, kalbėjom ir apie galimybę stipendijas turėti, kurios įpareigotų po studijų baigimo dirbti Marijampolėj, svarstum ir kitus variantus. Mes norėtumėm, kad kolegai išlaikytų savo savarankiškumą ir vienas iš tų tokių principų, ko gero, suvokiam, kad Marijampolė be kolegijos, be dar vieno kultūros žydinio ir mokslo žydinio, tai į kur tai veda. Mes turime ir stebime, bent jau aš stebiu tokią tendenciją, kad kada buvo atsisakyta bendraugdymo programų mokyklų ir pervesti vaikai į didesnes mokyklas, iš paskos išvažiavo ir jauni tėvai. Tai čia turėtumėm stebėti kitą tendenciją, kad išvažiuos studentai, neturėdami kur studijuoti Marijampolėje ir ko mes sulauksime, dar labiau tuštėjančių gatvių ir jaunimo čia. Tai vėlgi turime pasirūpinti, kad vis dėlto turime užsiauginti jaunimą čia, atsižvelgiant į regiono visus tikslus, atsižvelgiant į poreikį ir pasistengti visas programas adaptuoti šio regiono poreikiams. Buvome susipažindinti su priėmimo rezultatais, mus jie tikrai nustebino gerąją prasme. Tikėjomės prasnesnių rezultatų, tai džiugina, kad kolegija susivienijo, surėmė pečius ir komunikacija ir marketingas suveikė taip, kad turime šiek tiek kritimą, bet tikrai ne tokį ženklų, kokio tikėjomės. O tai, kas žiniasklaidoje nuskambėjo, kad neva kolegija bus uždaryta ir nebus licenzijos, negaus ir negaus vykdyti teisės programos, tai aš noriu pasakyti, kad 20 metais kolegijos laukia iš tiesų išorinis vertinimas. Mes dar turime laiko pasitemti ir atitikti tuos rodiklius, kurie yra keliami. Visos programos, kurios yra akredituotos ir visa kita, jos tikrai būtų perkeltos į kitas aukštąsias mokyklas. Studentai baigtų studijas ir tikrai panikos nereikia kelti ten, kur jos nėra. Tai sakykime taip, mes pasitempimui tam tikram ir susivienimui turi mažiausiai 2 metus. Besibaigianti vasara karščių lepino ne tik atostogaujančius, karščiai aukštumas kėlė ir ledų pardavimus. Ledų gamybos įmonė Marijampolėje vasarą įdarbino 2x daugiau darbuotojų, iki šiol į rinką išleido apie 3000 tonų ledų. Tačiau išaugusios paklausos nespėjo patenkinti. Besibaigiančio karštojo sezono rezultatus skaičiuojantys ledų gamintojai džiaugiasi, kad ši vasara buvo kaip reta gera. Tokios karštos vasaros nebuvo jau ilgai, tai rezultatai tikrai labai neblogi. Džiaugiamės tuo, turbūt sakysim, pirmą vasarą, kai mūsų ribos buvo ne tai, kiek galim parduoti, o tai, kiek galim pagaminti. Anot Marijampolėje veikiančios vienos didžiausių ledų gamybos įmonių šalyje atstovo, ledų poreikis rinkose buvo toks didelis, kad išaugusios paklausos įmonė tiesiog nespėjo patenkinti. Lyginant su praeitomis vasaromis, tai nei vienos vasaros nebuvo, kad prasidėjo šiluma taip anksti ir tęsėsi iki pat vasaros galo, tai tas dalykas leido mums pasididinti pardavimus labai ženkliai tiek Lietuvoje, tiek už jos ribų, nes visa Europa taip pat džiaugiasi šitą šiltą vasarą. Pardavimų šią vasarą augimas jau ne keletų procentų, skaičiuojamo keliasdešimt, sakysim, dešimtimis procentų. Sezonas bus pasibaigęs jau po rugsėjo mėnesio, tada bus jau tikrai galutiniai skaičiai, bet kokiu atveju tai bus tikrai labai geri rezultatai ir labai džiaugiamės tokią vasarą.
Užsienio rinkose jau įsitvirtinusi bendrovė vis stipriau įsitvirtina ir namų rinkoje Lietuvoje. Ledų kainos, anot pašnekovo, stabilios ir lyginant su pernai vasarą nekilo. Įmonė siūlo apie 130 rūšių ledų, jų kainos vyruoja nuo 25 centų iki 9 centų už porciją. Pastebima, kad žmonės vis dažniau renkasi kokybę. Tos vidutinios kainos, vidutinio segmento ledai galbūt jau šiek tiek ir traukiasi į antrą planą ir žmonės renkasi arba pačius brangiausius ir pačius skaniausius ledus, arba renkasi ekonominės klasės ledus. Ir kuo labiausiai džiaugiamės, tai kad vat tų, sakysim, brangesnių, tikrai gerų, kokybiškų, skanių ledų paklausa, jinai metai iš metų auga. Vasaros sezono metu įmonėje įdarbinta dvigubai daugiau darbuotojų. Sezoniniai darbuotojai dažniausiai moksleiviai ir studentai, kurių motivacija ir darbo kokybė bendrovai patenkinta. Nepaisant to, šios vasaros ledų poreikio nespėta patenkinti, todėl jau dabar įmonė įrenginėja naują modernę ledų liniją. Ji leis pagaminti kur kas daugiau ledų nei iki šiol. Per šiuos metus bendrovėje Marijampolėje jau pagaminta apie 3000 tonų ledų. Kraštotyros muziejus pristatė keletą metų įgyvendintą unikalų projektą. Jo metu Vytauto didžiojo parke po atviru dangumi įrengta parko istorija pasakojanti paroda. Ji papildyta ir virtualia realybė. Projekto rengėjai sako, kad analogo šis projektas neturi visoje Europoje. Marijampolės kraštotyros muziejuje gausiai susirinkusiems marijampoliečiams buvo pristatytas keletą metų muziejus vykdytas projektas Vytauto didžiojo parkas paroda po atviru dangumi su papildyta realybe. Juos siekta dabar atnaujintų parkų besidžiaugiantiems marijampoliečiams ir miesto svečiams priminti parko praeitį ir istoriją. Po atviru dangumi įrengta paroda miesto sodo istorija. Iš viso tai yra 8 stendai, 7 atskleidžiama pačio miesto sodo istorija, o 8 skirtas pokario baisumams atskleisti ir žymi tą teritoriją, kuri yra prie Vytauto didžiojo parko, tai yra Kančių koplytėlė. Projekto unikalumas tame, kad stendinė paroda papildyta ir virtualia realybė. Žmogus atėjęs į parodą galės ne tik pasiskaityti stendą, pamatyti fotografijas, kurias eksponuojame, paskaityti žinutes iš įvairaus laikotarpio spaudos apie parką, bet yra galimybė parsisiųsti mobiliąją programėlę į savo išmanųjį telefoną ir tuomet atvykus į parką nukreipti, įsijungti programėlę, nukreipti į stendą ir tada pamatyti skaitmeninį turinį. Naudojantis miesto sodo istorijos mobilia programėlė galima išgirsti garsinius pasakojimus, istorijas, pamatyti istorinius video įrašus ar fotografijas, taip pat ir 3D projekcijas. Archeologinių kasinėjimų metu vykdytų 1999 metų spalio mėnesį vos 9 kvadratinių metrų plote surasti 6 žiauriai nukankintų žmonių palaikai. Parodos rengėjai žada, kad daugelis čia pamatys ir išgirs ir nežinotų ar netikėtų dalykų, nes ruošiant parodą remtasi ne tik rašytiniais faktais, bet ir amžininkų prisiminimais. Pavyko pakalbinti žmonės, kurie prisimena dar tarpukario Marijampolės parką, vėliau pokaris, sovietmetis ir parkas kaip atrodo dabar. Tai va, tai tas visas vaizdas labai kito, galėsit pasižiūrėti parodoje, ką mes atradome. Ir pavyko tų žmonių albumuose rasti fotografijų, kurios jau galvojame, kad jų nėra. Gardas, tas pats gardas, šokio aikštelė, visi šoko, tačiau iki pat paskutinės minutės neturėjome nei vienos fotografijos. Šiuo metu turime 3. Ir pamatysite, kaip atrodys seka, kaip jisai keitėsi. Tai tų tokių atradimų buvo nemažai. Projekto vertė daugiau nei 15 tūkstančių eurų. Jį finansavo Lietuvos kultūros taryba ir Marijampolės savivaldybė. O paroda po atviru dangumi Vytauto didžiojo parke miesto sodo istorija veiks ne vienerius metus. Todėl galimybę ją aplankyti ir išbandyti papildytą realybę turės galimybę visi norintys. Čia buvo trečiadienio žinios. Dėkoju, kad žiūrite. Jūsų dėmesio lauksiu ir rytoj.
Žaviesi laukiniu džiunglių gyvenimu? Geriau žavėkis naujus Seagate pasiūlymu. Užsisakyk paslaugų rinkinį ir už 1 eurą išsirink, ko labiau nori. Televizoriaus ar nešiojamojo kompiuterio. Čia nebuvo klaidos? Gauni kompiuterį arba televizorių už eurą? Geras. Seagate. Visada kažkas naujo. Geras! Mezon interneto planams nuolaidos iki 60%. Rinkis namų arba nešiojamą modemą, prisijunk Mezon internetą ir naršyk neribotai. Interneto nuolaidų ieškok mezon.lt. Užsisakyk ir į namus pristatysime nemokamai. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota su pragiedruliais be kritulių. Pūs pietvakarių krypties vėjas 2 m per sekundę greičiu. Nakties temperatūra 13 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus debesuota su pragiedruliais, numatomas nedidelis lietus. Vėjas pietų, jo greitis 2 m per sekundę. Dienos temperatūra 22 laipsnių šilumos.